Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Kalba Vilnius. Sveiki. Čia Žinių radijas, aš Andrius Užkalnis ir mano laidoje šiandien... Kaip visada išskirtinis svečias, bet šiandien labiau išskirtinis negu visada išskirtinis. Svečias, kurio aš nepristatinėsiu niekaip, tik tai vardu ir pavardę. Rimvydas Valatka. Rimvydai, ačiū, kad atėjot. Koks jausmas apskritai būti Lietuvos nepriklausomybės laikų, šių naujųjų nepriklausomybės ketvirčio šimtmečio numeris vienas žiniasklaidos žmogumi Lietuvoje? A galvojat apie tai ar ne? Ne, tai pirmiausia reiktų galvot apie numeris vienas ar numeris du. Aš sakyčiau, kad sporte, krepšinėje, futbole, disko metime, šuoliai į aukštį yra numeris vienas, numeris du, numeris trys. Visose kitose srityse yra kaip dailiajame čiuožime. Viskas nuo teisėjų priklauso, ar teisėjai tiem balų duos daugiau ar kitiem. Ir man regis, kad jeigu jau pradėtum galvot, ar tu čia pirmas, ar penktas, ar septynioliktas esi, tada reikia susidėti savo kuprinėlę ir eiti kur nors. Daryt ką nors kitą. Kitą. Jūs buvot visą laiką su žurnalistika, nuo tų laikų, kai baigėt istorijos mokslus Vilniaus universitete, ir žurnalistika tada buvo visą laiką jūsų gyvenime be jokių tarpų ir pasikeitimų. Tai buvo arba redaktoriavimas, arba rašymas, ar ne visą laiką? Viena remarka. Pradėjau aš nebaigęs, o po trijų kursų, tai yra du paskutinius kursus, aš kaip ir redaktoriavau, tai buvo, aišku, instituto laikraštis, ir buvo dvi išimtis, tai 1980-82 sovietų kariuomenė, eilinis. Tai jau čia nieko nebesugalvosi. Ne, jau ten apskritai po to nulaikyti šaratinuką rankose reikėjo gebėjimų. Ir buvo metas, kai buvo politikoje. Tai iš pradžių derinau redaktoriaus darbą su narystę aukščiausioje taryboje, o paskutinius metus su trupučiu buvau grynas aukščiausios tarybos narys. Tai irgi buvau be žurnalistikos. Visa kita maždaug 35 metai kartu sudėjus. 35. Kariuomeniai davė ką nors rašyti ar ne? Nežinot, kurie būdavo, klausdavo ten, kurie paišyt moka, pieštuką, teptuką laiko, tai duodavo kokį plakatų ten apie pavidalinimą, o jums sien laikraščio jokio nedavė? Ne, aš kaip tik buvau į pabaigą įsitaisęs tuo vadinamuoju raštininku, bet raštininkas nieko nerašydavo. Reikėjo piešti transparantus, ten užrašyti ant žemėlapio gražiomis raidėmis mūšio žemėlapis ar panašiai. Ir aišku, aš ten pats kariuomenėje, kaip jeigu skaitėt Šauniojo kareivio Šveiko nuotykius, tai ten niekas kvalifikacijų nežiūri, viskas vyksta chaotiškai, atsitiktinai, įmetė tave ir... Sugebė ir darai. Seržanto paklausiau, o kas yra tos redis plunksnos ar plakatinis plunksnos, jis man parodė, sakau, kaip su jom čia reik daryt. Na, tai jis parodė maždaug, kaip tą raidę piešti iš viršaus į apačią, nes mano mokykloje aš turėjau tris prastus pažymius, tai darbai, bražyba ir piešimas. Bet kažkaip aš sugebėjau per mėnesį pradėti piešti geriau negu Kisa Vorobjaninovas piešė garsioje Ilfo ir Petrovo knygoje. Nes kariškiam labai, tikriausiai vis tiek yra svarbu, kaip ten pas juos viskas atrodo. Turiu omeny plakatus, ten užrašus, kitur juk ir žolę žaliai ten dažydavo, arba akmenis paleita kelį baltai kalkiam, arba dar ką nors. Ir pas jūs taip pat buvo? Tai mes tik tą ir darėm. Ačiū Dievui turbūt, kad tokia kariuomenė nemokėjo kariauti. Kokiose pajėgose jūs tarnavot? Artilerija. 122 mm gaubica. Tai, kad jūs buvot gimęs tremtyje, jum kiek nors pačioj jaunystėj, kiek nors pakenkė ar ne?
įtakos apskritai padarė ten renkantis mokslus ir taip toliau? Renkantis mokslus turėjo, tiksliau sakant, renkantis netgi galbūt aukštąją mokyklą. Kiek buvau girdėjęs iš savo giminių istorijų, iš pažįstamų, kad Vilniaus universitete buvo toks Sudavičius ir, pavyzdžiui, viena iš mano mokyklos mergina, kuri anglų kalbą baigė raudonų diplomų, tai yra turbūt aukščiausiais pažymiais, tai pagal taisyklės palikdavo arba katedroje, arba kur nors netoli. Tai ją nugrūdo į Mažeikių rajono kaimo mokyklą dėstyt anglų kalbos. Ir galbūt tam tikras sąmoningas pasirinkimas buvo, kad ėjau į pedagoginį institutą, kur gabesnių žmonių buvo mažiau ir mažesnis rėtis buvo. O ar pakenkė, aš nežinau, bet iš tiesų buvo ne taip jau malonu. Kiekvieną kartą, kur eini įsidarbinti, manęs niekur neklausė, ar aš turiu diplomą kokį nors, bet manęs visą laiką klausdavo, kodėl esi gimęs Irkutsko srity, Irkutsko rajone Šamankos kaime. Tai nebuvo pats maloniausias dalykas. Ir ką sakydavot kadrų skyriuje? Man sekėsi todėl, kad visi tie redaktoriai, kurie priėmė mane dirbti, tarkim, po kariuomenės grįžus, jie pasvarstydavo, garsiai prie manęs pasvarstydavo, na, čia nieko tokio, čia va taip ir taip, svarbiausia, kad gerai dirbtam. Tai, kaip pasakyti, na, dabar visi mėgsta verkti, zysti, kaip jos ten engia ir taip toliau. Be abejo, kažkas tokio buvo. Be abejo, tu supratai, kad jeigu ta sistema būtų išsilaikius, kad tavo stogas yra prie pat galvos, nes aukščiau reporterio kilt buvo turbūt neįmanoma. Nes ten jau, gerai, čia, tarkim, kai jūs priiminėjo darbą, tai tikriausiai vyriausiasis redaktorius, tiek, kuris dirbo gimtajam krašte. Ir valstiečių laikraštis, tiesa, po to gimtasis kraštas. Visur, be abejo, einant kažkokiais tai karjeros laiptais, tai būtų jau prisiminta ir tą sprendimą jau priiminėtų tikriausiai nebe redaktorius. Be jokios abejonės, nes žurnalistika buvo propaganda, o propaganda buvo ideologija. O ideologijai leisti dirbti priešams, net priešų vaikams ir anūkams, buvo nusikaltimas. Išperoms, pasakykim, gražu. Mes padarykim trumpą pertraukėlę ir grįšime, niekur neikit, likite su Žinių radiju. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki dar kartą, aš Andrius Užkalnis, su manimi studijoje Rimvydas Valatka. Ačiū, kad niekur neišėjot ir toliau klausotės. Rimvydai, mes kalbėjom apie jūsų ten tuos pirmuosius žurnalistikos darbus ir apie tai, kaip buvo tam tikras stogas, be abejo, dėl jūsų kilmės. Galvojot, kada nors turėjot teorinių pavedžiojimų, kas būtų buvę, jeigu, pavyzdžiui, jūs būtumėt gimęs, na, normalioj šeimoj arba nomenklatūriniai šiek tiek šeimoj, ką būtumėt pasiekęs? Arba kaip būtų susiklostęs gyvenimas? Ne, kadangi studijavau istoriją, tai ir turėjau vieną kitą neblogą profesorių, tai įkalė į galvą nuo pat pirmų kursų, kad istorija nebūna, kas būtų, jeigu būtų, kad istorija yra tokia, kokia yra, ir tavo asmeninė istorija irgi yra tokia, kokia yra, ir ją reikėtų džiaugtis. Asmeniškai mane tėvai įpratino didžiuotis, kad aš esu gimęs Sibire. Įpratino, galbūt, na, negalim sakyti, kad jie ten taikė kokias tai metodikas, bet kai aš dar šliaužiojau asloje ir ateidau kokie nors kaimynai, tai tėvas sakydavo, va čia sibiriakas. Nu, sibiriakas, tai nei ant sesers nesakydavo, nei ant kitų vaikų nesakydavo. Ir aš maniau, kad tai yra, na, toks kaip ir garbės legionas, jau reiškia, aukštesnio lygio žmogus. Tai aš niekada to neslėpiau, aš tuo didžiavausi ir
Ir aš pasakysiu, kad galbūt va, tuo metu, kai pradėjau dirbti labai pavojingoj zonoj, žurnalistika ir propaganda buvo viename, man tai padėjo viduje apsispręsti, kaip aš turiu rašyti. Ir tarkim, grįžęs iš sovietų kariuomenės, aš stengiausi eiti į tokias sritis. Svajonė buvo sportas, kur visai be ideologijos, man nepavyko ten įsitrinti. Tai rašiau apie mokslą, archeologiją, visokias vabzdžių chemorecepcijos laboratorijas, dendroklimato chronologinės ir taip toliau, kur politikos buvo nedaug. Tai gal ta prasme, gal tam tikrą prasme koregavo mąstymą, nes nu, aš žinojau savo abiejų šeimų ir tėvų ir motinos istorijas ir jose buvo ir negrįžusių, ir žuvusių, ir partizanų, ir taip toliau. Tai aš sakyčiau, kad aš esu laimingas ir man likimas lėmė nu, visai neblogą kreivę, sakykim taip. Nu, kurgi ne, todėl kad ar jūs dažnai prisimenat tai, kad jūs signataras esat? Man įdomu, aš vat pagalvosiu, kaip jautėsi tas dalykas tada, prieš beveik 25 metus, ir kaip jisai jaučiasi dabar, kad po tuo nepriklausomybės atkūrimo aktu kažkur tai yra jūsų parašas, tas pats parašas, kuris yra ant jūsų banko kortelės, arba kurį jūs pasirašot kažką tai pirkdami parduotuvėje. Andriau, pasakysiu tokį dalyką, kad istorija prasideda nuo to momento, kurio žmogus pats neprisimena. Bent jau taip Jurginis kažkada sakydavo ir aš esu linkęs su juo sutikti. Kadangi aš tame dalyvavau, aš visiškai nesijaučiu istoriškas, istorinis ar dalyvavęs istorijai. Žmonėm, kurie tarkim gimė 90-ais metais, tai jau yra istorija. Ir aš atrodau tokia klaiki seniena. O grįžtant prie jausmo, taip, jausmas buvo vienas žodis – euforija. Kai vertini atgal pats save, du dalykai iškyla. Pirma, tai aš tiesų šitą dieną kovo 11-ąją laikau turbūt svarbiausią dieną savo gyvenime, tai yra svarbesnė diena už mano gimimą ir gal netgi svarbesnė diena už dviejų mano dukrų gimimą, kurios irgi labai svarbios dienos. Bet yra dar vienas dalykas, kad viską mes Lietuvoje sugebam sumauti, dar nepradėję žaisti. Tai lygiai taip pat sumojom ir signataro vardą, ir tas privilegijų noras, sakysim, sklypai, ar ne? Iš pradžių automobiliai, paskui sklypai, tai nežinau, kiek yra nepaėmę sklypų. 6-7, vienas iš jų aš esu. Tai tautos... Tai galėtų būti toks klubas be žemėj signatarai, pavyzdžiui. Be žemėj ir maža žemėj signatarai. Čia ne klubas, tai būtų, kaip čia pasakyti, stalelis alinėje. Tai tautos atmintyje šitas vardas nėra su pačia geriausia konotacija. Ir man dėl to yra labai liūdna. Kaip jūs jau kalbėjote apie tai, kad istorija yra tokia, kokia jinai yra, ir dabar tikriausiai hipotetinių kažkokio tai svarstymų labai, na, mes galim sėdėti ir svarstyti, bet kas iš to bus. Tačiau tikriausiai matyt, kad galbūt žmonės įsivaizdavo, kad vis dėlto bus šiek tiek kitaip, kad signatarus prisimins taip, kaip mes prisimenam signatarus vasario 16-osios signatarus, todėl kad, na, nėra kažkokio istorijų susijusių, kad ten kam nors beilės būtą išskyrė, reiškia, ar kokį ten transporto priemonę, kokias vežėčias gavo ten Basanavičius. Arba... Ne, sklypus jie irgi gavo. Visi šitie sklypai, tos privilegijos yra nuo 18 metų signatarų įvertinimo. Tikrai? Taip. Ir tarp tų signatarų buvo irgi visokių ir tie, kur, pavyzdžiui, vadovavo valstybiniam bankeliui,
o kitoje gatvės pusėje buvo jo asmeninis bankelis. Ir per 2 metus jis sugebėjo valstybinius pinigus pernešti savo privatų bankelį ir taip toliau. Kaip pasakyti, tas ir yra, kad dabar dar tai nėra istorija. Paskui laikas išgrynins ir pasikeis, tai turbūt, na, reiktų pasakyti, kad svarbu, kad būtų istorija su tęsiniu, kad lietuvių tauta, Lietuvos valstybė turėtų istoriją, turėtų tęsinį ir tada visi tie dalykai susitvarko. Kai dabar kažkaip tai taip gavosi, kad išėjo, mirė 2 signatarai beveik, kiek su 2 dienų pertrauka, Romualdas Ozolas ir Algirdas Patackas. Koks jums jausmas? Jūs atrodot, iš kart pasakysiu, žvalus ir tikrai nepasiruošęs kažkiek tai stotis į tą eilę, bet šiaip man įdomu, todėl kad aš esu skaitęs, kad žmonės sako, kada prasideda nebesmagus laikotarpis, kai susitinki savo klasės draugus, daugiausia arba laidotuvis, arba pirmi žodžiai susitikus gatvėje yra, žinai, kas numirė. Tai... Na, kaip, gyvenimas turi pradžią ir turi pabaigą. 25 metai yra labai ilgas laiko tarpas. Žmogus neturi daug kartų po 25, na, maksimum 3 kartus ir dar šiek tiek. Kaip prancūzai skaičiuoja, kad ir vengdys, čia tiek nebus. Tai, galiu pasakyti, kad niekas iš mūsų nežino, kada pašauks. Ir galiu priminti, kad vienas pirmųjų išėjo pas jauniausias, Gintaras Ramonas, 62 metų gimimo ir pasitraukė, būdamas 33. Pasitraukė savo valią. Tai visko yra ir aišku, kad taip susiklosti, kad buvau turbūt tarp 15 ar 16 jauniausių ir esu tarp mažai tų, kurie dar neturi 60, vadinasi, truputį dar geriau yra, bet šiaip jausmas nėra pats geriausias. Geriau yra švęst 5-metį, 10-metį ir 15-asias metinės negu 25-asias. Puiku. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki dar kartą, aš Andrius Užkalnis, su manimi žinių radijo studijoje Rimvydas Valatka. Rimvydai, jūs rašot komentarus, jie vadinami komentarais, nors komentaro pavadinimas labai nusitrynė dabar, nes kai žmonės sako komentarus, tai dažniausiai galvoja apie tai, ką skaitytojai parašo straipsnėje, ten girdi daugiau nerašyk arba dar kažką. Bet jūs rašote tos vedamosios skiltis jau labai labai seniai. Aš dar prisimenu, man jau taip išėjo, kad kai mane kažkada tai priiminėjo į BBC redaktorium vertėjų. 93 metais vertimo egzamine buvo jūsų skiltis iš Lietuvos ryto, kurią aš turėjau išversti suprantamai į anglų kalbą. Ir paskui praėjo daug metų, tada atėjau jau pats į Lietuvos rytą, man buvo labai labai įspūdinga, kad dirbti kartu arba kartu su jumis, arba dirbti tai kažkiek tai panašiai, ką jūs darėt. Tai jūs rašėt labai daug metų ir taip atrodo, kad rašot, bet niekas nesikeičia, ar vis dėlto keičiasi. Kad tuos pačius dalykus reikia kaip, kartais vaikai sako, kam tvarkyti kambarį, jeigu jisai vis tiek bus sujauktas ir vis tiek visą laiką tvarkysi. Čia taip pat? Sunku pasakyti. Tai aš pirmą komentarą, tokį tą tipišką komentarą parašiau turbūt
88 metų gruodžio pabaigoj. Ar prieš kalėdas, ar po kalėdų. Tai jau metų bus, 26 su trupučiu. Ir žinoma, jeigu aš būčiau rašęs taip pat, tai manęs jau seniai niekas nebebūtų skelbęs. Rašydamas kas savaitę nuo 91 Liepos, aš tai dariau kas savaitę, turbūt su savaitės pertrauka, kai teko keisti darbą. Tai yra 23 metai, tai išeina apie 1200 kažkur. Taip. Tai kiekvienas tekstas naujas man yra iššūkis. Ir prieš kiekvieną tekstą yra mintis, kad aš neparašysiu šiandien nieko ir aš nieko neturiu ką pasakyti, nes svarbiausia rašydamas, svarbiausia nerašymas yra esmė, rašymas yra mąstymas. O jei mąstymo nėra, tai nieko ir neparašysi. Kitaip sakant, tu turi žinot, ką tu turi pasakyti. Antra, man labai yra svarbu, aš esu formalistas labiau negu, jeigu taip pagal sovietinę terminologiją, man turinys kartais yra, aš šiaip sau, man labiau yra, kaip tai bus pasakyti. Mm. Todėl, kad kaip, tada tu gali pritraukti ir žmonės, kurie, tarkim, paprastai neskaito. Neskaito apie politiką, apie ekonomiką, nors aš nevaržau savęs, man ir sportas patinka, ir literatūra, ir kiti dalykai. Tai tu kiekvieną kartą turi surasti, tokius žodžius, kurie skambėtų. Galų gale man, kaip žmogui pradėjusiam nuo poezijos, visada dar yra jambai ir chorėjai. Aš stengiuosi tekstą paversti beveik poetiniu. Ta prasme, kad jeigu sudėtum jambus ir chorėjus, tai būtų vis, beveik galima atsekti poeziją. Man vienas, kad skambėtų, kad banguotų. Taip, vienas iš didžiausių autorių, kurie yra mažai žinomi, atsitiktinai aš tą knygą nusipirkau prieš 33 metus, tada Gorkio knygyne, jis buvo Artiom Vesiolai. Rusija krovių mitoje. Tai Artiomas Vesiolai ar linksmasis, priešingai negu Gorkis pasivadino, Rusija aplieta krauju. Tai yra romanas, kurį žmogus rašė visą gyvenimą. Nuprausta krauju, tikriausiai. Nuprausta krauju, kuris rašė visą gyvenimą. Buvęs baltagvardiečių karininkas, perėjęs visą pilietinį karą. Ir 450 turbūt puslapio ar daugiau knyga parašyta taip, kad visur jambas ir chorėjas yra, reiškia, tie poetiniai kirčiai. Nors tai proza yra. Nors tai yra proza. Ir tai yra parašyta tokiu, kaip čia pasakyt, būry, kariuomenės būry žygiuoja pagal būgnelio tą tratatą. Tai įsivaizduokit, koks pasiektas buvo, kalbinis lygis. Aišku, kai tik jis parašė tą knygą ir išleido, jį sušaudė, kaip ir turėjo būti, bet man ta už visus nuopelnus. Jo, man ta knyga iki šiol prisimena ir kur tenka kalbėti apie rašymą, tai aš ją primenu, gaila, kad yra tik rusiškai, lietuviškai jos nėra. Ir nežinau, kaip tu ją ir beišversi, tikriausiai. Taip. Ir įdomiausia yra tai, kad 1982 metais ta knyga buvo išleista Sovietų Sąjungos kažkokios leidyklos 5000 egzempliorių tiražu. Kas buvo tas pats, kas beveik iš viso neišleisti. Tas pats, kas Lietuvoje dabar, tarkim, jūsų knygą išleisto 5 ar 15 egzempliorių tiražu Lietuvoje. Tai draugam ir pažįstamėm neužtektų visiems. Va, tai man yra daug svarbesnė šita pusė. Va, o ten jeigu narpliotum tik tai, tarkim, ką ten kairėjai padarė, ką dešinėjai padarė, taigi tai jau čia seniai išsisė. Tai būtų be galo nuobodu. Apskritai Lietuvoje nėra tikros didelės politikos, tai o kai nėra tikros didelės politikas, užsiimam to, ką turim. Ką turim, jo. Apskritai daugelis sakydavo, kai buvo dar tie ankstyvojo atgimimo laikai, kad taip, mes kol kas dar čia
kaip vaikai, blaškomės, labai nesubrendę, bet ateis laikas, viskas subręs. Subrendo kažkiek ar ne? Na, gyva galybė dalykų, be abejo, kad pasikeitė. Nu, tarkim, gaila, kad nėra tokių albumų. Albumas, tarkim, Vilnius 1992 ir albumas Vilnius 2015 su tais pačiais pastatais, tom pačiom gatvėm, tai net ir didžiausi niurgzgliai turbūt pasakytų, kad skirtumas yra. Ir ne tik Vilnius, bet kurio kaimo tokį pjūvį padarius pamatytume daug skirtumų. Aišku, daug kas nepasikeitė, pasikeitė patys žmonės galų gale. Na, praktiškai viena karta nuėjo ir kita karta atėjo. Tai, o apie subrendimą, tai aš nežinau. Branda turbūt yra siekiamybė daug kur. Galų gale subrendęs žmogus labai greitai gali pereiti į fazę, kur buvo į suvaikėjimą, ar ne, nuo subrendimo, nuo jau ten viskas gražu, viskas gerai ir staiga ateina Alzheimeris ar dar kas nors. Tai mes, mūsų visa bendruomenės gyvenimas, valstybės gyvenimas yra kaitoje, nuolatinėje. Kažkas pagerėja, bet kažkas gal ir pablogėja, tarkim, nu, tarkim, tos pačios žiniasklaidos būklė Lietuvoje. Aš nežinau, ar ji dabar yra geresnė negu geresnė negu 92 metais situacija yra, bet gerokai blogesnė negu 99. Mes prie šito dar sugrįšim, prie žiniasklaidos padėties, padarom trumpą pertrauką, niekur neikite, Žinių radijui su manim Rimvydas Valatka. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki dar kartą, su manim studija Rimvydas Valatka, aš Andrius Užkalnis. Rimvydai, mes kalbėjom, perėjom prie kalbėjimo apie žiniasklaidą. Ir jūs minėjot apie tai, kad kai kas yra prasčiau negu buvo. Daugelį dalykų lemia tikriausiai maža rinka, smulki rinka. Daugelį dalykų lemia tai, kad pavyzdžiui, na, tokia žiniasklaida kaip televizija nuėjo į visišką nišą tikriausiai ir ten jau nebėra rimtos žurnalistikos tikriausiai. Kabaretas šou toks, na, ne pačios aukščiausios prabos. Ir turbūt dar keletą dalykų yra. Labai visos visuomenės iki neseno meto vystėsi aukštyn kylančią liniją. Kasmet gimdavo daugiau žmonių negu mirdavo. Ir tai reiškia, kad visuomenė turi ten statyti atitinkamą kiekį mokyklų, darželių, ligoninių, kitokių pastos, pačios žiniasklaidos prikurti. Universitetų ten. Universitetų ir taip toliau. Dabar mes 23 metus gyvename taip, kad mūsų visą laik mažėja. Ir mes turim uždarinėti vaikų darželius, po to mokyklas, po to kitas įstaigas ten ir taip toliau. Kažkodėl tik tai valdininkijos nepridarom, nesumažinam, o didinam. Tai matyti, demografija ir emigracija tam turi maža rinka, tai be abejo, plus demografiniai dalykai, plus emigracijos dalykai. Ir labai sunku yra sureguliuoti tuos dalykus, kaip, nes netarkim, tas zirzlumas, kuris 25 metus iš visų pašalių lenda, aš pasakyčiau taip, kad jeigu nepriklausomybę būtume atkūrę 15 metų anksčiau, tai jau jo mes nebeturėtume, tai kad internetas garantavo transliaciją to zyzimo iš visų kampų ir kartais tiesiog multiplikuodavo tai. Tai šiaip manyčiau, kad tai, ką Lietuva galėjo padaryti, per tuos metus jį ir padarė.
kad geriau būti negalėjo tikriausiai. Nu, akademikas Vilkas prieš 25 metus pasakė tokią frazę, kad valdžia gali 5% pagerinti arba 5% pabloginti gyvenimą. Tai nu, net jeigu turim visą laiką tik patį blogiausią variantą, tai jis neipatingai skiriasi nuo to, kuris būtų pats geriausias. Tai aš apskritai galvojau prieš 25 metus, kad mūsų ekonomika bus daug prastesnė, kad bus daug sunkiau pereiti laisvąją rinką, negu tai įvyko. Pasirodo, kad sunkiau yra su žmogaus jausmais ir smegenim tvarkytis. Nes tie dalykai yra labiau nuolatiniai. Taip. Taip. Daugelį, kai parašiau anonsą apie tai, kad bus laida su jumis, žmonės paminėjo dvi pavardes, apie ką prašė jūsų paklausti. Apie prezidentę Grybauskaitę ir apie Andrių Kubilių. Ar teisinga nuomonė, kad jūs jų nemėgstate labiau, negu nemėgtumėt kitų politikų, jeigu jie būtų tose pareigose ir toje vietoje? Labai neteisingas požiūris. Nei vieną žmogų nežiūriu su išankstiniu nusistatymu. Visada žiūrėjau ir žiūriu, ką žmogus daro čia ir dabar. Kaip jis apskritai komunikuoja su kitais žmonėmis. Jeigu žmogus slepia savo praeitį, jeigu perrašinėja savo asmeninę istoriją, kritikavau ir kritikuosiu. Andrių Kubilių esu ne kartą kritikavęs ir ne kartą gyręs. Kažkaip tai Andriaus Kubiliaus gerbėjai užmiršta, kad 99 metais vienas iš didžiausių ir iš daugiausia jį gynusių žmonių, arba galbūt vienintelis buvau aš. Taip kad žiūriu į žmogų atvirom akim ir tikrai neturiu nusistatymą. Jeigu Grybauskaitė padarys gerą darbą, tarkim, mūsų požiūrėj į šauktinių kariuomenės gražinimą, mūsų požiūrėj į 2% BVP, mūsų požiūrėj į Rusijos grėsmę šiuo metu sutampa, bet aš norėčiau, kad prezidentė, na, kai kalba apie Baltijos kelią arba sąjūdį ir kai sako, kad aš sąjūdžio laikais nebuvau aktyvi visuomenės veikėja, aš norėčiau, kad ji pasakytų atvirai. Kad buvo kitaip. Kad buvo kitoje barikadų pusėje. Su jumis prezidentė susitinka? Esu su Grybauskaite susitikęs vieną kartą gyvenime, 2000 turbūt trečiaisiais metais ar ketvirtaisiais. Jau kaip ir senokai tikriausiai. Buvo Europos Sąjungai ar įstojimui, ar įstojus skirta laida Lietuvos televizijai ir teko persimest keliais žodžiais. Tai maždaug 11 metų atgal. Mhm. Šitas dalykas man pasirodė keista, kadangi galbūt aš taip įsivaizdavau, kad pirmieji valdžios žmonės taip pat ir... O premjeras Butkevičius? Su premjeru Butkevičium, nors jam turbūt tenka nemažai iš manęs išgirsti, kartais tenka susitikti. Ir jeigu imti jo kadenciją dabartinę, tai gal porą kartų esam taip... Ne visai didelį kompaniją sėdėjo. Man labai įdomu, čia tik viena iš aktualijų, bet labai karšta aktualija. Ką jūs galvojate apie naują konservatorių partijos vadovą? Buvau turbūt bene pirmasis, kuris išgyriau Gabrielių Landsbergį, kai jis paskelbė savo programinį tekstą. Ir aš ten radau 5 dalykus, kurie mano supratimu turėjo uždrausti jam kandidatuoti į Tėvynės sąjungos pirmininkus, nes tai yra dalykai, europiniai dalykai, tai yra dalykai, kurie iš tikrųjų konservatorius sugražintų į europinio lygio, europinės partijos lygį. Ir aš manyčiau, kad yra labai gerai. Nu, be abejo, jaunystė turi trūkumų, bet jaunystė greitai praeina. Konservatoriai per ilgai nekeitė Landsbergio į Kubilių. Ir dabar reikėjo truputį, kaip čia pasakyti, platesnį žingsnį žengti į priekį. Aišku, partijai viduj bus daug streso, daug lūžių ir pačiam Gabrieliui bus nelengva, bet tai yra ir pavyzdys kitom partijam. Partija, pralaimėjusi rinkimus, turi
kažką padaryti tokio, kad ją visi atkreiptų dėmesį. Apie ką dabar kalbėjo tos du mėnesius? Visi kalba apie visi šitą. Apie Gabrielių Landsbergį ir Degutienį. Ir simptomas man buvo, kad Butkevičius sakė, kad jis balsuotų už Degutienį. Aš suprantu, kad su Degutieniu būtų lengviau kovoti kituose rinkimuose. Su Landsbergiu bus sunkiau. Labai įdomu. Man dar paskutinis dalykas. Kaip jums atrodo, bus, jeigu mes susitiktume praėjus metams, bus Lietuvoj tiek pat žinių portalų, ar vienu daugiau, ar vienu mažiau? Bijau, kad ko nors bus mažiau. Nežinau, ar portalų, ar televizijų, ar dar ko nors, bet na, žiniasklaidoje didelio pasirinkimo nėra. O kad būtų, reikia ne tik pinigų. Pinigų beje reikia ne tiek daug. Reikia investuotojų, kurie suprastų, kad be geros žiniasklaidos nėra nei geros politikos, nei ekonomikos. Nei geros ekonomikos. Gerai. Tikėsimės, kad vis dėlto, bent jau jeigu sumažės, tai ne taip smarkiai sumažės. Ir kad augs tai, kas turi augti. Rimvydai Valatka, ačiū Jums labai, kad atėjot. Dėkui. Ačiū. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.